Tai įsivaizduok, sėdi Steve'as Keras ant suolo ir girdi, kaip Klėjus Thompsonas sako, dar du, dar du. Ir Keras tada sako, ir aš pagalvau savo mąstant, kad net nežinau, kam priklauso rekordas. Ir atsisuko į Stefą ir sakau, tavo rekordas, Stefas? Jo, mano rekordas. Olibet. Lošybos lošimo automatai. Sveiki, su jumis atsarginiai, turime daug apie ką pašnekėti, tad iš karto ir važiuojam. Klay Thompson šią savaitę pataikė 14 tritaškių ir pasiekė visų laikų geriausią NBA tritaškių per rungtynes pataikymo rekordą. Ir tai jis padarė vos per 27 minutes ir iš viso pelnė 52 taškus. Ir aišku, pralenkė savo komandos draugą, Stefą Curry su 13. Ir na, iš ties beprecedentis atvejis, ko gero, kai tokį įspūdingą ir tokį fenomenalų rekordą pasiekė žmogus, kuris turi tą prieš tai pasiekusiai ant suoliuko ir gali matyti ir jo reakciją, ir jo emociją, kaip pats reagavai šitą, ar tikėjaisi? Aišku, kad nesitikėjau, bet na, iš kitos pusės, tai dar kartą pabrėžia, aišku, tos komandos ir visų žaidėjų, kuriuos jos turi, kuriuos jie turi genialumą, ir be abejo pačio Klėjaus Thompson genialumą, kad negalim sakyti, kad ir per daug nustebom, ar ne? Klėjus Thompsonas jau kelis metus išėlės tą daro, arba įmeta ten 37 taškus per kėlinį žaisdamas su Sacramento Kings, arba pelno irgi virš 50 taškų, ten vos kelis kartus prisilietęs prie kamuolio, ką beje ir šiose rungtynėse darė, 52 taškus jis pelnė su 52 prisilietimais prie kamuolio, apskritai prisilietimais prie kamuolio. Tai yra aišku, neįtikėtina, bet kaip ir sakau, iš kitos pusės, tai kai tai iš Klėjaus Thompsono, tai netaip ir stebina. Ir juo labiau jokinga atrodo kai kurių žmonių panika, kurie spėjo panikuoti per pirmas keletą rungtynių, kai Klėjus Thompson tai kirgis buvo nusimušęs. Be abejo, daugiau žiūrintis NBA gal atsimina ir praeitais metais jis startavo gan sunkiai. Ir šiais matome, kad ten tiesiog žmogus yra mašina. Kartais ta mašina užstringa, bet tai nieko nekeičia. Galbūt verta paminėti, kad galima pradėti diskusiją, ar Klay Thompsonas yra, na, kaip vadinama, labiausiai įkaistantis krepšininkas ir vienas labiausiai tokių įkaistančių iš vis visoje NBA istorijoje, nes, kaip ir minėjai, turėjome per tris kėlinius geriausią rezultatą, turėjome, na, galbūt jau spėjome pamiršti, tačiau prieš pusantro... Prieš, per tris kėlinius geriausią rezultatą be abejo turi Kobe Bryantas. Prieš Oklahoma turėjome nuostabę jo seriją, kai Warriorsus ištempė visiškai Klėjaus pasirodymas šeštose ir penktose beros serijos vakarų finalo serijos rungtynėse, kai Klay Thompsonas vienas ištraukė Warriors žvaigždyną ir padėjo jiems patekti į finalą, tad tikrai mums istorija rodo. Kertinis momentas apskritai NBA istorijoje, nes jeigu jie ten pralošė Duranto, nėra Golden State, tai tikriausiai nužudžiu. Tai Klay Thompsonas ir negana to, tai buvo ne vienintelis dalykas, 10 tritaškių pirmoje pusėje apskritai buvo irgi NBA rekordas, 92 taškai pelnyti pirmoje rungtynių pusėje yra Warriors klubo rekordas, bei antras istorijoje iš vis NBA rekordas per pusę rungtynių, ar ne? 10 tritaškių vienoje iš rungtynių pusių, tai beje sulygo su Chandlerio Parsono amžinatilsi jam pasirodymu 2014 metais, kai jisai sumetė 10 tritaškių antroje rungtynių pusėje. Ir fenomenalus pasirodymas ir įdomu tik tai, ar bus 15 šiemet iš dar kažkurio iš Warriors žaidėjų. Ar mes jau kaip ir, ar 14 ir dabar jau mes tokie užsidegę ir jau nebepamatysim gal net istorijai to 15 ar 14. Aš žinant, mes jau šnekėjom praeitą savaitę ir kelias savaitės šilės, daug kalbam apie tą polimo revoliuciją NBA, man atrodo, neįtęsiasi, tritaškių metimų bus dar daugiau, man atrodo, pamatysime ir dar daugiau rekordų. Ir be abejo, nors ir ironiškai, tai sakė Michaelas Thompsonas, ar kaip jo vardą reikia tarti, Klėjaus tėtis, bet su šlakeliu tiesos, kad na, metė 24 kartus, aš tikėčiausi, kad 18 kokią įmestų tritaškių iš tų metimų. O ne 14. Tai ir na, visai logiškai yra, iš tikrųjų. Tiesos. Yra tiesos. Ir taip gali būti dar keletas įdomių. Čia nėra, kad labai kristų 24-14. Nebūtinai, bet 10 būsų praleidę. Jo, dar keletas įdomių skaičių. Klėjus Thompsonas laikė kamuolį savo rankose tik tais 96 sekundės, sumesdamas visus šitus savo 52 taškus ir tik 56 kartus sumušė kamuolį į grindinį. Tęsiant įspūdingų pasirodymų rubriką, Derrickas Rose'as visus nustebino ir šokiravo ir visi verkė ir buvo daug emocijų ir buvo daug žinučių iš NBA pasaulio žvaigždžių. Derrickas Rose'as, kuris 22 metų laimėjo MVP, tapo jauniausių visų laikų žaidėjų laimėjusių MVP,
Tada sekė visa krūva traumų, sekė labai daug nesužaistų rungtynių, sekė komandos paieškos, niekas jau nebetikėjo, bet galų galia patikėjo Deriku ir jis šią savaitę sumetė 50 taškų. Sekė random išvažiavimas, neprisistatymas į New York Knicks, išvažiavo į Čikagą pabūti parą, pagalvoti, ar tikrai nori žaisti krepšinį. Panašu, kad nusprendė visai neblogai Derikas, krepšinį dar verta jam pažaisti. Aišku, aš čia daug... Nedaryčiau skubotų išvadų, tai tikrai nėra, kad mes dabar matysime. Tai aišku, kad čia nieko nereiškia, bet pasidžiaugti tuo vienu pasirodymu visie galima, ar ne? Tikrai taip, ir jeigu norėtume gerų ženklų tame pamatyti, man atrodo įspūdingiausia šitoje vietoje yra tai, kad Derikas Rauzas tą savo 50 taškų pelnė ne netikėtai užkaitus rankai, ten sumetus daug tritaškių ar iš vidutinio nuotolio vien lesinant taškus, jisai labai daug veržiasi po krepšiu. Ne? Mes žinome, kad užkaisti ranką, tai gal gali, nežinau, ir man ir tau, kartais kiemo aikštelį. 11 būdų metimų metė, tai tikrai jo, provokavo veržiasi, provokavo pražangas, netgi skaičiau tokią statistiką, kad berods yra fiksuojami prasiveržimai link krepšio, tai yra per tam tikrą su kiek kokį atstumą nuo tritaškio linijos, tarkim, iki baudos aikštelės įveikė žaidėjas ir kiek kartų per rungtynes jis tai padarė. Tai Derikas Rauzas tą padarė 34 kartus, kas buvo antras didžiausias skaičius per pastaruosius du sezonus. Na, paprastai tariant, tai 34 kartus nėrė link krepšio veržėsi agresyviai į baudos aikštelę. Tai yra, na, sveikintas dalykas Derikui Rauzui vis pirma. Ta prasme, kad žinome, kad po visų traumų jis šiek tiek prisibijodavo veržtis, visi tie flauteriai, kuriuos mesdavo iš 2-3 metrų, pasidarė flauteriai iš 4-5 metrų, ar ne? Bet dabar pamatome, kad na, atradęs pasitikėjimą savimi jam galbūt įkvėpė ir senas treneris Thibodeau. Ir žaidžia... Yra lyderių traumos. Reikėtų gal paminėti, kad visiškai na, per daug neišgirt, nežaidė Jeffas T, kuris yra pagrindinis Minnesotos įžaidėjas, atrausio atsirado šansas, taip pat nežaidė Jimmy Butleris, dėl ko šiek tiek daugiau yra Derikas Rauzas. Šiek tiek daugiau ganduose gal pašnekės. 34 taškus pelnė antroje mačo pusėje ir kas vat, ir buvo įspūdinga, kad būtent tais svarbiausiomis akimirkomis Rauzas patempė komandą ir likus minutėj buvo vienas svarbiausių žaidėjų. Sulaukė MVP skanduočių, po to interviu verkė ir visus įkvėpė, kad, na, kad tu gali bet ką, kad tu gali va, būtent tave gyvenimas smugdo, tau nesiseka, tau atrodo viskas jau baigėsi, bet va, būtent toks įkvėpimas iš Derko Rauzo tiesiog puikus ir sveikino Scottie Pippenas, Dwayne'as Wade'as, Kyle'as Lowry, žodžiu, visas Twitteris tiesiog sprogo nuo šio jo žygdarbio tikėjimo ir... Na, eilinį kartą Derikas Rauzas įkvėpė savo fanus ir krepšinio pasaulį. Na, šitoje vietoje dar noriu šiek tiek prišikti ant parado ir būti tokiu teisinguoliu. Nereikia pamiršti konteksto ir tokio, kad man šiek tiek juokingai atrodė, oi dieve, kiek jisai išgyvenęs, kiek jisai patyręs, visa kita. Derikas Rauzas visų pirma turi nemažai problemų už aikštelės ribų. Ten yra teisomas dėl grupinio išprievartavimo su savo draugeliais, kaip ten viskas bus, dar nėra aišku. Taip, kad tas verkti, oi išgyvenęs, koks tu esi šiaip nekaltas angelas, tai... Man keistokai skambėjo iš visų NBA visuomenės atstovų, bet tiek apie Deriką Rauzą gal, bet liūdną temą tęsiant, tai Ronas Lou. Tarė viso gero Cleveland Cavaliers ekipai ir ta ekipa tarė jam viso gero. Ir po to laimėjo rungtynės. Ir po to laimėjo rungtynės. Ten dabar keista situacija, asistentas Larry Drew pareiškė, kad okei, aš treniruosiu komandą, bet nevadinkite manęs tarpiniu treneriu. Neskaičiuokit šitų pralaimėjimų. Larry Drew nori normalaus kontrakto, aišku, kad jam duotų pilną aišku, kontraktą etatą. Ir etatą jo. Jokingas dalykas yra tame, kad Cavaliers savininkas nenori duoti to kontrakto ir priežastis visai aiškios. Jisai dar mokės algą Tyronui Lue, dar moka algą Davidui Blatui ir berods vis dar moka algą Mike'ui Brownui. Tai kai moki jau trijiems treneriams, kurie tavo organizacijai nebedirba, nėra tikriausiai kokią kartu sudėjus apie 20 milijonų. Kaip leasingu kažką pasiėmė ir sudaužė arba pametė, ir vis tiek eina sąskaitą. Ir vis tiek moki, jo. Tai jisai to daryti nenori, o Larry Drew pozicija, aišku, irgi normali, kam man į šitą peklą kišti koją, jo, ir gadinti savo įrašus. Na, ar netikėta ir iš viso, kokia nuomonė apie visą šitą? Tai aišku, kad tikėta, manau, kad Cavaliers tiesiog ir ieškojo tos progos, ir ieškojo, kaip čia dabar mums pakeisi tą trenerį, tą visą naują viziją įdėkti, na ir 06, puiku, nuostabu, 06, turim priežastį, nesiseka, vizijos nesutampa, labai ačiū tau, viso gero. Nu, viskas labai piariškai, teisingai padaryta, norint pakeisti, bet įdomiausias klausimas, ar tu manai,
kad Tyronas Lue dar bus vyriausiųjų trenerių NBA lygoje. Panašų klausimą ir tau norėjau užduoti, skaičiau įdomią nuomonę mūsų kolegos Roko Jamos Grajausko. Jisai berods sakė, kad jam klausimas vienintelis, kieno iš šią postą dabar užims ar Wizards, ar Oklahoma City Thunder, implikuodamas tai, kad Thunder atleis savąjį trenerį arba Wizards atleis savąjį trenerį abu po po labai prastų pradžių. Tiesa, Thunder, žinome, dabar laimėjo 3 rungtynes iš eilės, Wizards tai tikrai ten trenerio kėdės stipriai klibą, bet atsakant tavo klausimą, na, tai vat, aš nemanau, aišku, mes skaitome ir komentarus, kad anokie mes čia ekspertai, tai dar kartelį mes iš fanų pozicijos šnekam. Aš nemanau, kad Tyronas Lue yra geras treneris, aš manau, kad Davidas Blatas, pavyzdžiui, buvo tikrai geresnis treneris už Tyroną Lue ir man atrodo, Davidas Blatas tą pademonstravo savo sprendimais finalo serijoje su Warriors, kai teko žaisti be Kyrie Irvingo ir be Kevino Love ir ten visai gerai atrodė. Cavaliers ekipa tik su LeBronu gynyba irgi buvo geresnė prie Davido Blato negu prie Tyrono Lue. Ar tai tik dėl to, kad LeBronas buvo jaunesnis, nežinau ir nemanau, tiesą pasakius. Tyronas Lue nepademonstravo nieko kažkokio išskirtinio, bent jau mano akiai, kas leistų galvoti, kad tai yra kažkoks ar labai geras jau dabar, ar labai perspektyvus treneris. Nematėme ir kažkokių ypatingų jo sprendimų pakeičiančių komandos braižą, ar tai atkrintamosios varžybos, ar neatkrintamosiose. Man atrodo, kad tas ten laimėjimas legendinis prieš Golden State, tai be abejo, na, mes matėme LeBron ir Kyrie Irvingo žvėriškumas, ko gero daugiau nulėmė negu Tyrono Lue sprendimai ir Draymondo Greeno suspendavimas. Taip pat nepastebėjau, kad jis kažkaip ugdytų labai jaunus žaidėjus, atėjo ten ir Larry Nance'as ir Jordanas Clarksonas praėjusiomis sažinės. Šis mes nepatobulėjo, kažkaip šuolio nieks nepadarė tokio. Tikrai taip, tai vat nežinau, aš manau, kad taip jis gaus tikrai darbą NBA lygoje ir gali būti, kad net Rokas Grajauskas bus teisus, nes vienai per kitaip mes žinome, mes čia galime vaidinti protingus, arba yra komandų, kurios analitinės ir irgi gali vaidinti protingos, kai renkasi savo trenerius. Kitoms komandoms reikia tiesiog padaryti, kaip tu mėgsti atkreipti dėmesį, PR-inį sprendimą. Tai Tyronas Lue yra geras PR-inis sprendimas, nes jo pergalių pralaimėjimų santykis puikus, nes treniravo tik tai super komandą su LeBron James'u, yra laimėjęs žiedą, tai yra tu, jeigu pasisamdai kaip treneris. Bet PR-iškai tu ir esi tas, ką LeBronas, net nežinau kaip čia įvardinti, tiesiog. Na, bet tu gali parduoti, kad ten be maž 60-70% laimėtų rungtynių, atvedė komandai čempionų žiedus, visą kitą. Kad prižiūrėjai situaciją, žodžiu, jo. Buvai to laivo kapitono, vis tik tą vairą šiek tiek laikė, ar ne? Taip. Pasidžiaukim kažkuo geresniu. Jeigu tu patenki į vieną kompaniją su LeBronu Jamesu, tai manau, kad verto paminėjimo atsarginių laidoje. De'Aaronas Foxas pateko į labai garbingą kompaniją. Jis šią savaitę rungtynėse pelnė 31 tašką, atliko 15 rezultatyvų perdavimų ir atkovojo 10 kamuolių, kas reiškia trigubas dublis, jam yra 20 metų ir vieninteliai du žaidėjai, kurie iki 21 surinko trigubą dublį su 30 taškų yra De'Aaronas Foxas ir LeBronas Jamesas. Bent kažkoks spinduliukas pozityvo Sakramente. Tai Sakramente pozityvos pergalės, pergalės po truputį, bet pozityvos spinduliukas yra ne vienas. Kingsams to spinduliuko reikia, kad matyt kažkokią tai žvaigždę, matyt kažkokį žaidėją, kad jie dabar turi ir kuris kyla. Ir ten po truputėlį jau kažkokių tai įdomių talentų atsiranda, jie drebina ir tai yra smagu be abejo Kings fanams, jeigu tokių dar turime Lietuvoje. Aš manau, kad turime nuo tų senų laikų, kai ypatingai gražiai žaidė Sakramento komandą treniruojant ją Rikui Adelmanui. De'Aaronas Foxas kol kas šiame sezone pelno po 19 taškų, atlieka beveik 8 rezultatyvius perdavimus. Taikliai labai atakuoja krepšį, berods 50% taiklumu. Na, tikrai įspūdinga kol kas antrąjį sezoną. Jo, 6 pergalės, 3 pralaimėjimai. Aišku, tai, manau, kažkada stabilizuosis. Jų nepatekimas į atkrintamąsias kažkada stabilizuosis. Kažkada stabilizuosis, jo, bet na, ir skaičiai tą rodo, jie trinasi daugmaž aplink vidurį tiek pagal polimą, tiek pagal gynybą Sakramentas, tai yra nuo 15 iki 17 vietos pagal tos du rodiklius, kai mes dabar šnekame. Bet, aišku, na, gera pradžia yra pusė darbo, vien jau tai suteikia vilties, pilnesnės tribūnos, visi labiau džiaugiasi tą komandą.
man, eurofilui, kaip galbūt ir daugeliui, kurie žiūri NBA, vis tiek smagu už europiečius. Nemanja Bjelica atrodo puikiai Sacramento Kings gretose. Man kartais atrodo keista, jisai net ir praeitais metais buvo gan stipriai liaupsinamas, atsiprašau, NBA ekspertų. Nors žaisdavo pakankamai mažai su Tomu Thibodeau, bet tiesa, na, parodydavo, kad gali būti naudingas, tritaškius mesdavo puikių taiklumų. Dabar Nemanja atrodo iš vis įspūdingai, jam tik 30 metų ar 29 savo pike. Labai geras pirkinys šiais metais Vladė Divicui. Dar keli dalykai, manau, sulauks savo marškinėlių San Antonijaus Spurs arenos palubėse. Numeris 20 pakils į AT&T centro palubės kovo 28. Dar grįžtant prie komandų ir, aišku, sveikinimai Manu, tikrai nuostabus žaidėjas. Tai be jokių ten turėjo būti puikus, aišku, jeigu reikia komentaro, puikus sprendimas, taip ir turėjo būti, ir turėjo viskas būti. Tvarkoje. Nieko netikėto. Kelios, dvi mane stebinančios komandos, viena gerąją prasme, kita blogąją prasme, apie jas galbūt greitai. Memphis Grizzlies, kaip žinia, aš gan stipriai nurašinėjau sezono pradžioje. Vis dar matosi, kad senukai Gazolis, na, labiau senukas gal Gazolis, Maikas Kolinį, tai vis dar toks pike. Tai kaip ten Parsons, žaidžia krepšinį? Paskutinės rungtynės, jo, tai sakau, amžinatilis. Čelneris Parsonsas, bet daug dėvė jam sveikatos, gal atsigaus, bet žodžiu, Memphio... Ir taip visą karjerą. Bet Memphio mašina juda, mes anksčiau keletą metų išėlės nekėdavom, kad jie kažkiek primena San Antonijos Spurs, ar ne, yra du patyrę ašys veteranai, žaidėjai, kurie kol yra sveiki, ta komanda vis tiek yra, na, konkuruojanti su visais. Tai panašu į tai ir šiame sezone. Memphis berods yra iškovojęs 4 pergalės, patyręs 2 pralaimėjimus, jeigu neklystu. Ir, na, rodiklis, nuo kurio galima atsispirti, kol kas bent jau, aišku, skubotos išvados, reikėtų daugiau rungtynių, bet Memphis yra trečia komanda pagal gynybą NBA lygoje, kas ilgą laiką ir būdavo jau arkliukas, jeigu jie toliau tą išlaikys, tai, na, man labai netikėtai, tikrai bus rimtoje kovoje dėl patekimo į atkrintamąsias varžybas. Ir Houston Rockets, nežinau, gal tu nori paverkti, kalbėjom apie amžiną atlėsį Chandler'į Parsonui, ar jau reikia... Laiko klausimas. Carmelo Anthony's kaip ir galima buvo tikėtis pagalbos ten... Daug nesuteikė. Ir visi tie, kurie čia... Na dabar jau... Na, ne. Nu, tai mes ir kalbėjome apie tai, kad Carmelo Anthony nebus, kad Rockets nebus tas geresnis klubas po šitų visų permainų. Bet reikia paminėti, kad Chris'as Paul'as praleido keletą rungtynių dėl tos diskvalifikacijos. James'as Harden'as yra nežaidžia dabar dėl traumos. Tad nėra dviejų pagrindinių žaidėjų. Carmelo Anthony, aišku, kad jau seniai nusiplovęs atsarginis. Taip kad, nu, viskas logiška, dabar šiek tiek pralaimėjimų. Bet kai grįš pagrindiniai žaidėjai, vis tiek mes jos vakaruose matysime pirmajame dvejetuke. Na ir be abejo, jų generalinis vadybininkas Darylas Morey ten nerimsta naktimis, masto įvairiausius variantus. Minėjome, kad buvo gandai, kad už Jimmy Butlerį buvo pasiūlyti 4 pirmo rato šaukimai. Panika Houstone. Jo, Cleveland'o Cavaliers atleidė Tyrone Lu, ten tikriausiai iš visų savo veteranų išpardavimą daro, tai matyti ir Kevinas Love, ar George'as Hill'as, ar Kyle'as Korveris. J.R. Smith'as gali papildyti laisvai, tokie tai, šiūteriai iš tritaškio. Tikrai taip, ar tai ten kardinaliai pakeistų situaciją, ko gero ne, jeigu nekalbam apie Jimmy Butlerį, bet kažkokių pokyčių Houstonui reikia. Ta minėjo ir jų treneris Mike'as D'Antoni, kad tiesiog net nemoku išversti gerai į lietuvių kalbą, sako, praradom swaggerį savo. Turėdami su manimi tiesiog tą tokią povyzą ir pasitikėjimą savimi, ar ne, jie ateidavo į visas rungtynes, tarsi jie bus nugalėtojai praėjusiame sezone, užmėtydavo visus, jiems nesvarbu, kiek jie atsilikdavo, jie turėdavo tokius kelnius, kokius turi, tik tais atrodo NBA lygoje tik Golden State'as, kai jie ten per kelnį tau gali 50 taškų sumesti ir atlošti 30 akių. Dabar to nėra, dabar egzistuoja kažkoks pasimetimas komandai, bet na... Natūralu, kai nežaidžia tavo du pagrindiniai žaidėjai iš praėjusio metų komandos. True that. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar trumpai apžvelkime lietuvių pasirodymą ir aišku, reikia pradėti nuo Domanto Sabonio, kuris sužaidė rezultatyviausias karjeros rungtynes, pelnė 30 taškų, sumetė viską,
12 iš 12, na, 6 iš 7 baudų, nesvarbu, vieną pramestą. Nu, galima jau 30 su metus vieną pramestą. Buvo šiek tiek juokinga pradžioje įrašė, kad jisai įmetė 12 metimų iš 13, bet tada vieną jo metimą užskaitė kaip prarastą kamuolį, tiesiog pasidarė tobulos rungtynės. Nuostabu. Ačiū tam statistui, jisai ko gero prijaučia Lietuvai, viskas suprato, kaip viskas yra su bokalo laus. Ir, Jonas Valančiūnas? Jonas Valančiūnas taip pat pasirodė puikiai. Pelnė 23 taškus per 17 minučių, turėjo štai tokias efektyvias labai rungtynes. Tad jeigu ieškote ką pažiūrėti šią savaitę ir norite lietuviško akcento, štai dvi rungtynės, kuriuose lietuviai sužaidė puikiai ir jas galite savo kur nors arba legaliai arba nelegaliai pasižiūrėti. Na čia toks dviprasmiškas dalykas darosi, kadangi žiūrėti į lietuvių žaidžiančius tiek Joną Valančiūną, tiek Domantą Sabonį darosi kuo toliau tuo įdomiau mano nuomonė, bet klausyti kaip mes apie juos šnekam darosi tuo toliau tuo neįdomiau, nes Domantas Sabonis varo kaip visą laiką kietai, Jonas Valančiūnas kaip visą laiką labai efektyviai išnaudoja savo pakankamai mažą minučių skaičių aikštėje. Nieko naujo tame fronte, bet mes tik tuo tik tais labai džiaugiamės, aš nebėjau. Ir beje, tikimės, kad artimiausiu metu su Jonu Valančiūnu pasikalbėsime ir pasidarysime atsarginių exclusive interviu. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar gandai iš rūbinės. Skaičiau komentarų, kad buvo pasigelę žmonės, žinoma, tai... Tai būtinai jisai vėl atsiranda. Šiek tiek gandų, J.R. Smithas nori mainų ir tai jau pasakė viešai, už ką gali jis būti nubaustas bauda. Kailas Korveris lyg ir irgi jau šopinamas ir įdėtas jau į tą trade marketą. Neaišku, gal ten yra ir Kevinas Love, bet panašu, kad po truputėlį Kepsai savo veteranus jau judins, jau Lou išjudino lauk. Kitose smagesnėse... Kas yra normalu šiaip, nėra šansų jokių Cleveland Cavaliers, tik tais gauti dar vieną Lebroną. Kas norės važiuoti šiaip sužaisti Cleveland'ą? Niekas. Nu, niekas. Bet, 2022 metais visų žvaigždžių savaitgalis šią savaitę paskelbta vyks Cleveland'e. Tad jie turi 4 metus sumedžiuoti Lebroną, kad ten iš vis kažkas kiek, važiuotų... Kiek bronių jaunesnėjom bus? 22 metais jau bus žaidybinio amžiaus bus gal pasišauktas į kalbant apie kitus jaunus talentus ir Lebroną Jamesą. Šią savaitę Luka Dončičius sužaidė prieš Lebroną, pelnė 14 taškų, 7 rezultatyvus perdavimus, dažnai buvo vienas prieš vieną ir kaip tikras fanas laukė prie durų Lebrono Jameso, kol jis pasirašys marškinėlius, jam padarys visus linkėjimus, surašys su markeriu ir gavo Lebrono Jameso marškinėlius su palinkėjimais, parašu. Tad, na, džiaugiuosi už Luka Dončičių, kad jis gavo tikriausiai ko... Ne vienas fanas apie ką svajoja. Jo, ir internete labai mielas vaizdelis dar iš pačios rungtynių pradžios. Vaikšto po internetą, kur Luka Dončičius sveikinasi, aišku, ten pitakus pasidalina su Lebronu Jamesu. Ir, na, šypsena Luka Dončičiaus veide, tai tokia pati, kokia būtų, na, kiekvienam iš mūsų tikriausiai susitikus su Lebronu Jamesu, ne tokiam hateriui kaip aš. Come on, tai, na, tiesiog visiškas toks kaip fanas su šypsenėlė. Susilydytum kaip mergaitė, nesakyt. Susilydžiu kaip mergaitė, tai lygiai taip pat kaip Luka Dončičius, kad susilydė. Dar vienas dalykas iš rūbinės, šitas šiek tiek rimtesnis, apie Jimmy Butlerį. Na, saga nesibaiginti, daug nesiplėsime, tiesiog minėjo ir Andrius pradžioje mūsų naujienom žvalgoje, kad Jimmy Butleris nežaidė dėl traumos, gal, žodžiu, gandai vaikšto tarp NBA visokių žurnalistų, kuluarų ir visa kita. Kokias ten pasitraumos? Kad Jimmy Butleris tiesiog pareiškė dar kartelį Minnesota, kad nori būti išmenytas ir aš vat imsiu ir tiesiog nežaisiu, jeigu jūs manęs neišmenysit. Aišku, tam, kad išgelbėti veidą ir taip kaip atrodo, Minnesota pareiškė, kad jisai bus ilsinamas ir visa kita. Kawaii metodas. Kawaii metodas, jo. Nors Butleris, aišku, po to pareiškė, kad ai čia, bet kas čia išpūstas burbulas, jūs visą laiką prisigalvojate, man tiesiog skauda kūną ir aš nežiūrėjau, bet na, kom man, sužaistus kelios rungtynės, NBA sezono pradžia, jeigu jau dabar skauda, tai... Dar lyg specialiai tokių monstriškų pasirodymų davė ir tada palsėsiu, visi pamatė, kad aš sugebu, aš galiu, o dabar šopinkit mane, aš parodžiau, ką aš, kokia aš formytėj dabar esu. Dabar palsėsiu. Nedaug dėvė gausiu traumą, tada tikrai manęs niekur. Ir smagiausias mano nuomonė šios savaitės gandas, jeigu atsimenate, praėjusiame sezone, Andrius užsiminė apie 2022 metų žvaigždžių dieną, praėjusiame sezone per žvaigždžių dieną itin
įdomiai, diplomatiškai, aš taip pavadinsiu, Fergi atliko Amerikos himną, iš kurio, na, tiesiog žvengė visi ten susirinkę, arba nesupratė, žiūrėjo į ją. Ir ne tik, ir per televizorių ekraną. Televizorių ekraną, visi kita, išskirtinai iš to juokiasi Dreimondas Grynas. Ir Fergi vyras neseniai išlindo į viešumą, aiškindamas, koks menkysta yra Dreimondas Grynas, kaip jisai drįšo iš mano žmonos žvengti, ir kaip baisu, kad jisai net neatsiprašė jos po viso to įvykio. Kas yra smagu, tai kaip sureagavo į visą tai Golden State Warriors ekipa. Neužilgo po šio Fergi vyro interviu, į internetą išlindo jų video į viešumą, kurie rūbinėje labai smagiai tūsinasi prie remikso to Fergi atliekamo himno. Siūlau pasižiūrėti jau dabar. Olibet. Lošybos lošimo automatai. O dabar atsarginių top 5 ir šią savaitę mes įvardinsime 5 fainiausius Halloween'o kostiumus. NBA krepšininkai, kaip vis laik, yra na... Šio sezono šio Halloween'o. Čia gera pastaba, nes aš tai susigalvojau visų laikų darytis, tai nusvaigiau labai daug, tai čia kitais metais. Ketvirtas atsarginių sezonas bus su visų laikų Halloween'o geriausiais kostiumais. Pradėkime, nuo 5 vietos nieko nelaukdami, šiais metais įspūdingiausiai 5 vietoje mums pasirodė... Jonas Valančiūnas? Jonas Valančiūnas taip pat pasirodė puikiai. Ketvirta vieta yra Knicks fanai, kurie labai fainai, taip šiltai apsirengė Ronu Bakeriu, ne visai. Kas tas Ronas Bakeris, paklausite jūs? Kas tas Ronas Bakeris? Būtent, Ronas Dėl Bakeris. Dėl to ir juokinga. Ronas Bakeris yra Knicks žaidėjas, kuris per 2 sezonus uždirbs 10 milijonų jav dolerių. Kuris tokiais ilgais old school, nu toks kaip stoneris ilgais plaukais, tiesiog atrodo, jis kažkaip ateina, būna. Būna, čilina. Na, kaip Knicksuose daugiau nei pusė žaidėjo. Trečioje vietoje Viktoras Oladipo ir jo juodosios panteros kostiumas, vienas įspūdingiausių praėjusių metų filmų, labai gali būti net ir Oscar'am nominuota, kas yra netikėta, kaip tokiam veiksmo komiksų filmui, žodžiu, geriu ir filmą, geriu ir Viktorą Oladipą ir jo kostiumą, šiais metais jis atsarginių Halloween'o kostiumų top 5 trečioje vietoje. Antra vieta ir LeBronas James'as yra geriausias ne tik NBA krepšininkas, visur antras. Bet antras, bet vienas geriausių taip pat, antras mūsų tope, Jason'u apsirengęs su peiliu iš legendinio Halloween'o filmo. Na, išties įspūdingai atrodė, toks grėsmingas, jeigu tamsoj, tai būtų tikrai šiktelčiau. Aš kaip kino mylėtojas be abejo dar negaliu pridurti, kad jeigu ką nors labai suviliojo tas kostiumas, tai naujausias Halloween'o filmas, man atrodo, jau nuo šio savaitgalio kino teatruose. Ir fanfaros ir visa kita, būgniukai pirmoje vietoje. Mes turime Klėjų Thompsoną, kuris su labai Klėj Thompsonišku kostiumu. Jackie Moonas, Vilo Farelo įkūnitas personažas, filme Pusiau profesionalus, Semai Prau, jeigu kas nors nematė tos absurdo komedijos, labai rekomenduojam pasižiūrėti. Na ir tai, kaip persirengė Klėjus Thompsonas, atrodo, na, įspūdingai gal netinkamas žodis, bet be galo jokingai. Veikėjas įkvėpęs NBA rekordą 14 tritaškių, kai tiesiog mėtai. Iš toli ir viskas, mietai ir viskas. Ir prašau, 14 iš 24, geriausias rezultatas visoje lygoje, geriausias kostiumas atsarginių laidoje. Olibet. Lošybos lošimo automatai.
O dabar rubrika ant suolo ir iš karto su Lensą Stevensoną, kuris kiek per anksti dar šiek tiek ir kiek dar nelaiku bando įvesti Showtime Lakers į, na, dabartį, dabar juos pademonstruoti, nes kol kas jo atliekami perdavimai ir atliekami veiksmai, tarpais atrodo labai gražus, tarpais primena Michaelą Jordaną, tarpais primena Magicą Johnsoną, tik skirtumas tas... Tarpais primena Jovarą Skaną, kaip šiandien. Tik skirtumas tas, kad jų užbaigimas arba atakos finalas, būtent yra ką Jovaras maždaug padarytų. Pro nugarą į žmogaus alų, ar ten jeigu meta, tai lentos kraštą. Na, žodžiu, bet ką, kaip Jovaras pasirodytų krepšinį aikštelėje. Ir dar galbūt per mažai akcentuoju, kaip Jovaras blogai žaidžia krepšinį, bet manau, jau, jis jau susidarėte maždaug įspūdį. Andrius be abejo bus atkaltas ne tik NBA 2K, ne tik viens prieš vieną žaidžiant, bet ir šiaip bus atkaltas po visos šitos tiradas. Aš tai tik ploju katučių Lensui Stevensonui už pastangas. Aš labai noriu ant suolo pasodinti Hasaną Vaitsidą. Per 7 rungtynes šis Miami Heat aukštaūgis, žaidžiantis daug minučių aikštėje, bet mes po 30, manau, jeigu teisingai pamenu, nėra atlikęs ne vieno rezultatyvaus perdavimo. Žinant, kaip liberaliai ar atlaidžiai, reikėtų sakyti, yra žiūrima į statistiką NBA lygoje, na ir rezultatyvių perdavimų statistika ypatingai, ta tendencija artėja į Europą, ten, kur atrodo, kartais papasuoju kamuolį, ties tritaškių žaidėjas suklaidina du varžovus, nusivaro prie krepšio, tau kažkokios rezultatyvius perdavimus rašymus. Man yra neįtikėtina, kaip galima netlikti ne vieno. Atrodo, na, netyčia. Nes ne vieno to, kur matei ten pavaikščio, jo, matei kažkur, jo, tai va būtent, šitie, kur, aš neįsivaizduoju, kaip galima netlikti ne vieno rezultatyvius perdavimo. Na, rimtai šnekant, tai akivaizdus dalykas, ką Hasanui Vaitsidui reikia pagerinti ir gal arba akivaizdus dalykas, kodėl na, niekas nedega didžiulių norų patikėti Hasanui Vaitsidu, kažką pasiūlyti Heat ekipai vietoj jo, nes žinome, kad Heatai visai mielai atsikraitytų jo kontraktų ir ten tiesiog Bema Adebayo laikytų. Hasanai, prisės. Tokie šią savaitę buvo atsarginiai, tikiuosi jums buvo taip pat smagu, kaip buvo ir mums, su jumis kaip visą laiką buvo aš, Jovaras Kanas, mano kolega Andrius Dainys, mes iš Olibet Sporto baro. Iki. Čiau. Tamsa. Lai prasideda.